Labas. Šiandien noriu pakalbėti apie multitaskinimą arba kitaip tariant apie daugiaveiką. Turbūt darbo skelbimuose esat pastebėję, jog prie reikalavimų kandidatui yra nurodyta, jog šis gebėtų multitaskinti. Man tai jau yra red flagas ir aš labai tikiuosi, kad po mano video organizacijos, kurios įdeda šitą punktą į darbo skelbimus arba darbuotojų paieškos atrankos agentūros, šį punktą išims iš skelbimo. Tai paaiškinsiu, kodėl mano galva tai yra labai blogai. Tai pirmiausiai man tai indikuoja, kad žmogus turės daugiau negu įprastai darbo, kuriam greičiausiai atlikti jo vieno nepakaktų, bet jūs neturėsite darbe papildomų rankų, todėl tais darbais, kuriuos jūs gausite, jums teks patiem ir pačiom ir tvarkytis. Kitas momentas vis dar yra toksai, girdžiu, klaidingas, sakyčiau, stereotipas, kad dauguma žmonių galvoja, jog jeigu žmogus geba multitaskinti, tai jo yra aukštesnis gebėjimo lygis. Bet iš esmės tyrimai rodo, kad mūsų smegenys nėra pritaikytos daugiaveikai, tad ir netgi kenkia. Tai smegenims tai aš tiesiog pasidalinsiu, kodėl multitaskinimas yra blogai. Tai pirmiausia, todėl, kad mes perjunginėjam smegenis nuolatos šokinėdami tarp užduočių ir tokiu būdu mes jas apkraunam, kas nėra gerai, kas jas vargina iš tiesų, ar ne. Kitas momentas yra tas, kad paskui mums tai atsiliepia tiesioginiam, paprastam darbui, kada mums nereikia šokinėti tarp užduočių, bet mes jau nebegebam sutelkti dėmesio. Kitas dalykas, multitaskinimas mums visada kelia stresą, stresas lydi ir veda prie depresijos, tikrai padidėja mūsų klaidų tikimybė, krenta mūsų produktyvumas ir aišku, krenta ta pati motyvacija. Bet jeigu jau dabar jums tenka darbe multitaskinti, tai aš labai rekomenduočiau susidėlioti labai aiškiai dienotvarkę, dienos planą, kuriame būtų numatytos jūsų pertraukėlės poilsio, laikas, kada jūs atsakinėti į elektroninius laiškus, laikas, kada jūs atsakote į praleistus skambučius. Vienai užduočiai reikėtų skirti ne mažiau negu 20 minučių. Ir dar ką labai yra svarbu paminėti, kad paprašytumėt savo kolegų tiesiog jums netrukdyti nuo tokios kitokios valandos, kad jūs galėtumėt sutelkti dėmesį į užduotis, kurias turite atlikti. Ir nors geriausias daugiaveikos pavyzdys yra moteris, kuri vienu metu geba kalbėti telefonu su drauge, gaminti vakarienę, prižiūrėti vaikus, įjungti skalbyklę, tyrimai rodo, kad multitaskinti visame pasaulyje gali tik tai 2,5%. Pagalvokim, kokia tikimybė, kad jūs esate tarp šitų 2,5%. Taigi mano patarimas būtų toks. Jeigu jūs darbe multitaskinat, jums už tai turi būti mokama daugiau, nes jūs gadinatės savo sveikatą, netausojat savo smegenų ir gaunasi kaip ir kenksmingos darbo sąlygos darbe. Turėkite tai omeny ir iki kitų susitikimų.